Aš esu apsičiazinęs. Labas visiems. Hello, hello. Po ilgos pertraukos mes ir vėl susitinkam. Netokia ilga savaitė. Man tai buvo ilga, aš jūsų visų labai pasilgau. Susitinkam pilnu stalu ir pilnomis rankomis, nes šiandien darome naują po eterio 14 epizodą. Yes. Ir... Kaip? Mes turim mūsų draugus šias. Mes kadais jau ragavom juos ir netgi galite rasti viename iš mūsų video, kaip mes ragavom ir aštrius čipsus ir kanapių skonio čipsus. Mano favoritai. Buvo labai linksma. Jo, mano mėgstamiausi šitie yra žiauriai skanus. Picos skonio, sūrio skonio, daug skirtingų skonių. Čias traškučiai, ne tik bulvių traškučiai, bet ir daržovių traškučiai. Žiauriai skanus ir jie pristato būtent šį mūsų epizodą. Ir gera žinia ta, kad mūsų draugams, jums, mes turime 15% nuolaidą. Tai galite apsilankyti čias.lt. Ir įsigyti čipsus pigiau 15%. Šiaip tiesą pasakius, po paskutinės laidos, kai darėm su čiazais, man labai daug draugų rašė. Sako, taip, o tai gal galima, čia ta nuolaida kažkokia dar galima taip. Dar rasti, čia tu čiazų, čia man irgi rašė, kad kur jūs perkat, taip. Iš kur jūs kiek užsisakėt, kiek darėt, tai čias.lt. Mūsų kodas po eterio 14, suteiks jums 15% nuolaida. Pat, žiauri, jo, skanu. Labai žiauri. Skanus reikalas. Ir Hebra, mes taipogi turim prieš save daug, daug fast foodo, nes šiandien... Yes. Mes nusprendėm vieną kartą ir visiems laikams išsiaiškinti, kasgi yra Lietuvoj iš fast foodų, tu tokių iš normalių amerikietiškų, taip amerikietiškų fast foodų, patys stipriausi. McDonald's, Hesburgeris ar Burger King'as, kadangi jie jau atsirado neseniai Lietuvoj. Ir pabandysim išsiaiškinti, mes turim iš viso po 4 itemus iš jų meniu. Ir pačius populiariausius itemus. Tai mes turime cheese'us, visus tris. Bulvytės, visas tris. Taip. Turime nuggetsus ir hesburgerio sojos lasdelės. Ir taip pat turime po special sumuštinį iš kiekvieno greito maisto restorano. Tai yra Burger King'o Whopper'is, Big Mac'as ir hesburgerio hesburgeris. A ne, hesburger mėsainis. Nu, ten tie tokie klasikiniai firminiai, man atrodo, tie jau didėjo mėsainiai. Ir paprasčiausiai mes tiesiog kiekvieną dalyką paragausim ir mūsų tikslas yra pasakyti jums, kuri... Vieta labiausiai, bent jau pagal mūsų skonio receptorius yra geriausia, mes duosim įvertinimus viskam. Ir bulvytėm, ir nuggetsam viskam. Ir mes būtent ragausime, lyginsime dabar, tarkim, pradėsim nuo bulvyčių, visų trijų bulvyčių ragausim, išrinksim, kurios mums yra skaniausios, kurios galbūt ne, kurios čia fainiausios ir taip toliau. Ir taip toliau važiuosim nuggetsai, čizai ir didieji mėsainiai. Jo. Tai žodžiu, ruošimės vasarai. Tik kolos neturim, įsivaizduojat. Kažkaip... Nu, aš tu sakysi, kad nusipirkčiau kolos. Jo, jisai žino, toks labiau skrudžas yra iš mūsų. Ir jisai sako, ką čia tas kolos, kam jūs čia reikia? Aš tu tik sprinksim. Jo, tu sakai vandens, tai tu turi kavos. Aš turiu... vandens pasiėmiau čia. Aš, čia vanduo. Čia vanduo, o aš turiu mūsų draugų. Jo, tai bičiuliai, pradėsim nuo McDonald's jaučių bulvyčių. Taip. Šiaip, klasikinis skonis. Daug druskos, kaip visada. Mm-hmm. Man kartais atrodo, kad Magda bulvytės turi šiek tiek per daug druskos, ne? Mm-mm. Ne? Niekada. Tau pats tas? Pats gazas. Mm. Minkštos. Mm-hmm. Nėra tų tokių, žinai, mažų kietulių. Nors McDonald's būna dažnai. Tu tokių... Mm. Bet tas plonas palyginus, aš net vaizdžiai matau. Taip. Kur kas plonesnės negu... Burger King'o. Visi žino McDonald's bulvytės. Man jos skanios, žiauri skanios. Man reikės rašytis kiekvieną mūsų įvertinimą. Bet ar mes pirmiau paragavim visur, tada duodam įvertinimus, ar... Ne, iš karto manau. McDonald's bulvytės. 9. Nu, nes klasiškai, ne? Aš irgi bijau kažko duot mažiau negu 9, nes nutipo. Žiauri skano. Bet aš kinda galvoju, kad gali būti daugiau, dėl to aš duosiu 8. Sausoka. Tai 8 plus 9, padėk man su matematika. 17. Prašau. 17. Magdo bulvytės turi 17. Nėra blogai. Burger King'o bulvytės. Kokios storos. Nu. Tokios. Mošnos iš karto. Palyginkime iš karto, va matot, ant kiek skirtumas centimetras. Jezau. Mm. Bet mažiau, ar man atrodo, ar mažiau druskas? Mažiau. Aš tokias labiau bulvinės, ne? Mhm. Minkštas, didelės. Aš galvojau, man storesnė labiau patiks, bet... Bet, žinai ką, bet jos nėra labai sprangios. Magdo man buvo sprangesnės. Tai reiškia sprangesnės. Nu, tokia, kur sunkiau nuryt. Sausesnė. Aš galvojau, tu apie crispy faktorių kalbėjau. Žinau, man šitos labiau patinka. A, ne, aš kaip tik norėjau galvojau sakyti, kad man šitos labiau patiks, bet... Nežinau. 9,5. Eik jau. Mm-hmm. Skaniau man.
tik trūksta druskos. Ne. O šitas dabar paragavau netyčia. Turi druskytės tas. Ne, nu, aš duodu irgi... Septynetas. Eik tu, taip. Ne. Ne, aš duodu devynis. Ne. Kaip ir Magdo bulvytė. Nu, apsispręs, moterija. Žinai, nu taip, duodu devynis, kaip ir Magdui. Nes man čia labiau patiko, kad jos storesnės, minkštesnės ir netokios sausos. Devyni plus septyni, kiek bus? 16. Gerai. Burger King bulvytės turi 16. Galiausiai, Hezo bulvytės. Hezo bulvytės irgi baisiai storos. Aš bijau, žinoma, atrodo, jos storiausias atrodo. Nu, realiai, pažiūrėk. Mhm. Net lyginant su Burger King, nu, gal jau šiaip didžiausias. Tai yra druskytės. O va čia. O va čia. Brangiai. Va čia. Bet jos yra minkščiausios tokios. Yra ta bulvė, kurios jūs ieškojot visą gyvenimą. Ne? Nu, nesakyk, Rana. Nesakau. Žinok. Na, čia yra devini. Mm-mm. Jinai gal mato tokia lūštanti. Nes čia yra, jos plonas su daug druskos. Mm-mm. Čia yra storės. Ir vidury skistalai tokie. Ne kokie skistalai, čia yra pulvė. Čia mano nuomonė. Jo, atsiprašau, aš taip bandau ją paneigti. Mm. Devynetas. Aštuonetas. Devyni plus aštuoni kiek? 17. Užknisto, man atrodo, per visą laidą tos man pačius skaičius dedam. Mm. Einam prie sekančio itemo. Gerai, aišku, mes viską sumuojam. Ai, bent jau kol kas, jo, pasižiūrėjus į mūsų tą... Burger King'o geriausiai, ne? Ne, Hesburgeris ir McDonald's yra, turi po 17, Burger King'as turi 16. O, atsiprašau. Iš bulvyčių. Vat, dėl to ir užsirašom šį kartą, nes jo, man... Jo, bus šiaip įdomu po to viską sudėti bendrai ir sužinoti, kiek bus kokios. Mes taip pat turim ir padažu, aš galiu atsidaryti šiek tiek, nes man... Abu yra majoneziniai. Kodėl? Nu, nežinau, nes aš supanikavau, kai manęs paklausė. Čia iš vis parašta grietinės padažas. What the fuck? Kas ima McDonald's grietinės? Malus, gerai atrodo, majonezinis padažas. Grietinės padažas. Kas tau nepatinka? Gerai, gerai. Pradedam nuo McDonald's pusės. Ne? Nuggetsai. Jo, nuggetsai. Garsieji nuggetsai. Garsieji McDonald's nuggetsai. Aš padipinu. Crispy. Klasika. Well, nu, klasika. Jie jau pastovėjo kokį, nu, minimum pusvalanduką. Daugiau. Bet valandą, jie žinok. Išlaikė traškumą. O viduje ta višta nėra sausa. Na, kas svarbiausia. Aišku, mes padažu valgom. Na, aš valgiu ir be padažu, žinok. Devini. Tikrai geras. Žinok, devini. Taip. Labai skanu. 18 rašom. Nėra prie ko priskabę. Magdų nagicam. Gerai. Ne bulvytė, man nuggetsam. Jo, atsiprašau. Nuggetsam. Jėga. Burger King'o nuggetsai. Iš pažiūros atrodo vienodai. Nu. Palyginkit. Va. Same. Aš net nežinau, nes kiek dar nieko. Visai kitaip. Iš karto, ne? Visai kitaip. Bet aš nežinau, ar man patinka. Na. Mažiau traškumo. Mažiau krispy. Daug. Mažiau. Daug mažiau. Bet. Višta dar šlapesnė. Tau ne? Aš nežinau, man kažkaip atrodo, kad... Čia yra Magda, žinai, nuggetsas, o čia yra kažkas, ką aš galėčiau pas pasidaryti. Bet ar nėra taip, kad tu McDonald'ą iš karto automatiškai vertini aukščiau, nes, nes aš jį pažįstu? Ne, aš tikrai labai bandau optimaliai pagal skonį vertinti. Daug skaniau man šitas. O ne? Toks lengvesnis ir ta mėsa tokia drėgnesnė ir mažiau to krispy. Man šitas skaniau, žinok. Ne. 10. 10. Elena, baig. Labai skanu. Nu, tu jeigu duodi 10, tu neduodi žmogui, kur toliau tobulėt. Tau 10 čia yra? Čia 10 iš nuggetsų. Hesburgerio sojų lasdelė nebus dešimtukas irgi. Aš nežinau, bet lyginant iš to, ką aš esu ragavus, šitas nuggetsas yra pats skaniausias. Man 10. Rekomend. 7. 17. Nu, nes ne. Nu, ne. Nu, nežinau. Negalima. Gerai. Gerai. Dėl šito yra keista, matot, Hezas, jie kaip ir neturi... Neserviruoja. Vištienos tų kepsnelių, nuggetsų. Kodėl? Bet jie turi labai populiarą veganišką opciją. Ar nežinau, vegetarišką. Veganišką. Veganišką irgi. Tai yra sojų lasdelės.
šiek tiek... Keista, nesuragavusi. Oh my god. What the fuck? What the fuck? O, dėtų, matai, kaip vidukiais tik atrodo. Atrodo, kad valgai tiesiog kartoną šlapę, ne? Žiūrėj, taip. Vyrausime, pažiūrėkit. Vidui, realiai, atrodo tiesiog šlapęs kartonas. Palauk, dar reik su padažu duot antrą čansą. Tu irgi. Man patinka, kad jie pridėjo truputėlį aštrumą tokio, žinai, pipirų jaučiasi. Bet... Sorry, veganai. Bet vegetarai. Mes ir nesupratome. Aš nepagaunu šito bairio. Ne. Nu, iš bėdos įmanoma. Dėl to trys. Fui, grinai. Grinai kartonas. Ne. Bet nu, nėra labai šliukšto. Ne, jie yra skanu. Ir aš manau, Magit kad... galima. Jo, bet nu... Bet žinai, jeigu man vietoj nugget su netyčia restoraną sumaišytų ir įdėtų šituo, aš būčiau tokia pikta. Būtų baisu. Keturi. Keturi? Mm-hmm. Tai trys ir keturi pas mūsų septynetas ganas. O, tu dieve. Ok. Žinokit, sorry, bet... Pereinam prie esminių Next reikalų. Level. Dėl ko mes čia visi ir kaip ir susirinkom. Čizų karai. Jo, čizų karai. Mėsainė su sūriu, visur paprasti. Pradedam nuo McDonald'o mėsainio su sūriu. Yes. Vėlgi klasikinis. Kaip matote, mėsos paplotėlis, mm-hmm. sūris, agurkėlis ir kečupas. Kaip sako, į McDonald'o šitą deda tik tais du agurkėlius kartais. Čia pas mane iš vis tik pusytė yra. Tu tai jau suvalgiai. O trys būtų tobula. Pažiūrim. Klasika. Nu, tokia klasika. Mhm. Mm. Man toks penktadienio skonis. Nu, aš tiesą pasakęs, man visą laiką McDo cheese'as atrodo, kad jis gali būti truputėlį netoks. Sausas. Jo. Jis šiek tiek daugiau mošir. Įdėkit po velnių tą trečią agurką. Ar jums gaila? Ar padažo dar vieną? Manas padažo gal jau labai permuštų. Mhm. Pasidėsiu dar. Mm. Skanu, bet aš visada skundžiuosi, kad man trūksta šlapumo. Po šios duos laidos žinosim, kad Elenai labai patinka šlapias maistas. Šunų, žinot. Na, jo, jo, tas toksai, žinai. Aš nežinau, ką duos. Nu, tipu, kai tu varai, Magda, tu visą laik čia tavo yra gautių dalykas, ar ne? Čizas. Čizas, čia yra gautių. Arba čikien ten, žinai, makčikienas, ja. Arba čizas. O jeigu ir makčikienas, tai vis tiek visada priedo pasiimam po čizą. Ateičiai. Atsiprašau, bet septynetas. Nu, nes aš manau, kad gali būti, man tas sausumas permuša šiek tiek. Septyni ir koks to pažymės buvo? Devynetas. Tai septyni ir devyni mes turim... Šešiolika. Labai gerai. Next. Jo, jau tik, kad truputėlį sunku darosi. Man sunku, man, aš nes bulvių priėdėm, kaip visada. Nereikia jo dabar po visą valgyti šitą. Ne, sekantis yra Burger King'o mėsainis su sūriu. Ir iš karto, kaip matote, jau bandelė su sezamų sėklom, ko negali pasiūlyti Hesas ir Magdas. Šiaip tai atidarius atrodo labai panašiai, tik tai. Atsipažu. O, eina, jau viskas. Ką norėjau pasakyti? Priėdė. Kad šita viršutinė bandelė žiauriai tokia didelė. Jo. Puri tokia, Lafie. Ko tos neturi. Bet atrodo padažo irgi mažai iš pažiūros. Įdomu. Nemarinuotas raugintas agurkas. O jezau, jis taip galis atskirtim, tai? Nemėgstu raugintų. Nu, man atrodo, čia raugintas. Nu, jie tokie sūrus labai. Mėsa turi tokią... Barbecue skonio. Mhm. Tok, žinai, kur jau link to didžiojo mėsainio, kur tiesiog gali kaviniai užsisakyti. Paplotėlis. Aš vėl visą suvalgiu. Buvok. Nu, primink man, kad aš neveičiu visą. Aš pas to numiršiu. Bet jei bus to žiauris ganus. Septyni. Aštuoni. Vau, wow, matai kaip jis. Man kažkaip, žinok, Burger King'o šitas labiau pajau. Kiek mes duodam? 8 plus 7? 16. O, atsiprašau, 15. A, 8 plus 7. 15. Jo. 9 pamaniau. Huh. Gerai. Mano diržas jau jaučiu, kaip remiasi. Jo, sunku bus šiandien. Gerai. Hesburgerio mėsainį susūrio.
Gerai, ką aš čia matau? Matau, ko kiti neturi. Majonezą. Nu, iš karto. Iš karto. Agurkai. Iš karto. Majonezas. Nu, aš myliu tai. Aš myliu majonezą, man atrodo. Nu, nesakyk. Bam. Šlapumas, kurio tu visada ieškoji savo gyvenime. Ne? Mhm. Ir tai aš dar tikiu, kad gali būti geriau. Dėl to... 9. Negaliu daugiau valgyti sproksiu. 10. 10? Dievinu. Nu, nes tikrai, nu ta Dievinu. Prasme. Kombo. Čia palauk, ir kečiupo gyra, ne? Mm-hmm. Jo, yra ir kečiupo, ir majonezo. Majonezo. Agurkai, svagūnai. Mm. Tas majonezas viską pataiso. Jo, gerai. Labai, 19 10. iš viso. Nors gal ir man čia... Ne, 9. Tai Hesburgerio paprastam mėsainiui su sūriu mes duodam iš viso 19 netgi. Okay. Wow, kol kas laimim sūrainių, ne, kategorijoje. Jo. Gerai. Pasižiūrėsim, kaip bus po to, kai viską bendrai sūrėsim. Mhm, palauk, patikrinsiu. Aha. Are we still recording? Yes. Gerai, yeah. Brangėjai, atėjo laikas firminiams mėsainiams. Pagrindas. Paskutinis mačas ir man jau bloga. Gaila, kad ledų dar nepasiekė. Jo, aš jau galvau, kad iš kažką nes visada yra atskiras pilve, tipo rūmų kambarys. O, gerai. Susikaupkim. Pirmasis legendinis McDonald'o Big Mac'as. Šiaip seniai, tai jas pasakius Big Mac'ą valgiau labai. Mhm. Niekada neužsisakau. Jo. Nes atrodo toks labai vyriškas, daug mėsos. Bet turim daug agurko, salotos, padažo, kaip matot, normaliai. Mhm. Mhm. Tas padažas jų. Big Mac yra kažkas amazing, ne? Mmm. Tie agurkai labai rūkštus. Kas tu pastovės tais agurkais? O dieve, jūs tai pastovės. 9. Nu, negalima šitą mėsainį duoti mažiau negu 9. 8. Kodėl? Nežinau. Ką padarytum kitaip? Majonezo įdėčiau. Bet tai tik, kad tas padažas irgi toks truputėlį majonezinis. Ir įdėčiau iš čizo tuos svagūnus sumaišytus tokius. Taip, palauk, aš daviau kiek 9, tu davei... 8. Mūsų pažymys Big Mac'ui yra 17. Šiaip nieko, bet nežinau. Visada gali būti geriau. Whopperis. Šiaip įdomu, nes Whopperis truputėlis skiriasi nuo McDonald'o to Big Mac'o. Ir dydžius skiriasi. Dydis, jis didesnis, ne? Jis didesnis. Aš kaip pjoviau visus pusiau, tai mažiausias turbūt ne, mažiausias jas burgeris, tada makas ir šitas Whopperis. Jo, bet Whopperis, dabar sime, kiek čia mėsos atrodo? Aš norėjau sakyti, kad čia tik tai vienas paplotėlis, bet ten mėsos atrodo daug ir kiek salotų. Vienas paplotėlis, taip. Daug salotų yra ir pomidoro, ir yra majonezo. Šiaip kaip gerai atrodo, ne? Tas cross sectionas. Pasižiūrėk, nu, wow. Geriau nei mano atrodo. Jo, tavo šiaip baisiai atrodo, mano kažkaip labai gerai. Oh my god. Okay, let's try it. Mmm. Minkšta kaip. Rūkštokie agurkai. Aš agurkoje esu vertintoje. Vėl ta mėsa tokia primenanti man barbecue kažkokį restoraną. Mhm. Mėsa kitokia. Mhm. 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 Aš dabar gailiuosi, kad aš Big Mac'ui 9 davau. Mm. Nes. Negaliu. Ir vis tiek dar bulvytį įvarė ant viršaus. Mm. Daug šlapesnis. Sakyk, ką nori. Ir, nežinau, daugiau skonio. Yra agurkas, ir pomidoras, ir salota, ir majonkė. Mm. O Big Mac'as to tarpo... Toksai sausesnis ir toks monotoniškesnis. Maisto ekspertai. Mmm, 9,5, negaliu to 10, čia prašau, negaliu. 9. 18,5. Burger King'o Whopperis gauna. Wow. Tikrai 18,5. Tikrai nustebino. Ir paskutinis mūsų šiandienos aitimas. Hesburgerio mėsainis, kuris šiaip labai panašus į Big Mac'ą. Jeigu taip sudėtume jie viens prie kito, jie yra žiauriai panašus. Tikrai. Net man atrodo, jeigu duėtumėm blind testą,
Gal, nors gerai, gal atsakytume, nes... Nu, jaučiu, nežinau. Hesas turės mesai, šito, vėl majonezą daugiau. Kas šiaip labai gali laimėti. Šiaip lietuvių yra tie žmonės, kuriam patinka majonezą. Taip, dėl to, taip. Hesui čia taip smagu gyventi. Jisai iš karto, man čia mato, drimba viskas krenta. Nu, jis toksai palaidesnis, jo. Man sunu. Sunu, bet... Tiesą pasakęs, tikėjusi truputėlį daugiau. Oi, Jėzau, krinta. Kikino majonezas. Dar ant viršaus šitą galiu išsivest. Jau išgana. Bet, nu, bet paimk. Maldo. Dabar ant greičio, ne? Nu, ne. Makas turi daugiau skonio. Negu Hesas, ne? Pas Mako, gal ne tiek daugiau skonio, Mako toksai... Rūkšties. Va, rūkšties, jis toksai pančina iš karto tave. Dėl to... Aš nenorėjau Hesui duoti mažiau negu Big Makui, bet... Hesui guperio mesainis iš manęs gauna, žinok, 8. 9.5. Nu, negaliu duoti daugiau. Aš 9.5 duodu, nes tai yra pasaka. 9.5 ir 8 yra... 9.5 ir 8, tos yra kiek? 17.5. Ar tikrai? Mhm. Jo, 17.5. Gerai, brangiai. Bonus, atėjo laikas sudėti visus balus ir mes netrukus sužinosim viską. Tuoj, leiskite įsijungti skaičiutuvą. Truputėlį sunku, ne? Tai dabar tiesiog sudėsim visus McDonald'o produktų įvertinimus, visus Hezo ir jo, visus tom breikimo. Pradžiai sudėsim Hesburgerio, bulvytę mes davėm 17, Hesburgerio mažam mėsainiui mes davėm 19, Hesburgerio didelio mėsainiui mes davėm 17,5, ir galiausiai Hesburgerio nuggetsam, galvojau, kad pradžiai padėsim, vėl mes davėm 7, jo, mes davėm 7, tai... Įsiminkit, kad... Jau, viskas sudėjai? Jo. Hesburgerio paskutinis bendras rezultatas. Man patinka, kai mes viską greičiu šiandien darom. Taip. Hesburgerio... Jezau! Hesburgerio gauna 60... Su puse. Su puse. Bendras balas. Jo. Aš galiu būti buhalterį. Babūkit. Ką dabar MCD? Dabar mes arba... skaičiuosim McDonald'ą. Gerai. McDonald'ą bulvytės. Turėjo 17. 17. McDonald'o mažasis mėsainis, paprastas su sūriu, turėjo 16. Nuggetsai. Nuggetsai turėjo 18. O didelis mėsainis, tai yra Big Mac'as, gavo 17. Viso ko mes gaunam 68 balus McDonald'ui. Wow, jau aplenkė 7,5 balo Hesburgerį. Nu, bet Hesburgeris, matai, čia su tom sojom. Būtų įdomu, jeigu jo, nebūtų buvę sojo, kas tada būtų buvę. Jo, susidedino visiškai karjerą savo šitą. Jo, bet yra tas momentėlis. Galiausiai, Burger King'as. Burger King'o bulvytę mes davėm kažkodėl tai mažiausiai, 16 taškų tik tai. Nu, nes tu jaučiu mažai labai davėjai. Aš daugiausiai jaučiu davėjau. Burger King'o mažajam mėsainiui paprastajam su sūriu mes davėm 15 taškų. Dideliam Whopper'iui 18,5. Ir galiausiai. Nuggetsam, Burger King'o mes davėm 17. Mes gaunam 66,5. Ir vis dėl to... Vis dėl to... Triumfuoja ponas McDonald'as! Yes! McDonald'as! O. Prašau, padėkite. Kanceliariją būsų. Kaip ir visai logiška, ne? Nu, tipo... Nu, taip. Būtų įdomu, jeigu mes išmestume visiškai iš skaičiavimų. O va, davai, padarom. Parvom. Hesburgeris turėjo 60,5, ne? Nu. Šiam su puse. Atminusuojam tiesiog... Ką tu čia spaudi? Palauk, šiam su puse minus... Kiek 7 davėm? Taip. Nuggetsam. Užsirašyk, 50... 5-3-5. Matematikas atgalas. Nu. McDonald'as kokį turėjo įvertinimą? Šiam 8. Šiam 8 minus... 17? Šiam 8 minus 18 gaunasi 5. Va. Ir šiam 6,5. Ir šiam 6,5 minus 17 yra 49,5. Tai
Tada laimėtų Hesburgeris, PM3 pusė būtų. Jo, taip, Hesburgeris tada būtų pirmoji vietoje, jeigu mes neskaičiuojam nagetsų. Hesburgeris pirmoji, antroji vietoje Magdas. Ne. PM. Ai, taip, atsiprašau. Antroji vietoje Magdas ir trečioji vietoje Burger Kingas. Jei neskaičiuotume tų nevykusių sojos lasdelių, tokios, kur tikrai nesinori jums dar kartą man. O vat visus kitus dalykėlius norėčiau dar parodinti. Dabar aš man, aš tikiuosi, mes jums padėjom brangiai su mūsų šiuo šaunžu. Aš manau. Jeigu jums dar negana, mes turim čia šipsų. Jo, pažiūrėjau, mano penktadienį starter pakas tikrai visada būna kažkoks džankas, nes sveikas maistas. Ir dar vis tiek atrašau šipsų. Reikia, nes kai pavalgai tą pagrindinį patiekalą, tau reikia po to ir kažką, nu, gūrint, tiesiog žinai. Taip, pasnekint. Dasimušt. Taip, tai jūs turite nuolaidos kodą po Eterio 14, su juo gausite 15% nuolaidą svetainėje chas.lt ir galite paragauti visus čipsus, kuriuos mes ragavome ir darėme taip pat jų challenge tyrimą, kurie yra patys skaniausi. Ir mes išrinkome, kad su kanapėm turbūt mums buvo patys geriausi. Yeah, yeah. Tai būtinai paragaukit, nes žiauriai geras skonis. Truputėlį aštrus yra, bet patikėkit, žiauriai geriai. N18, bet nerealiai skanus traškučiai. Labai daug prieskonių, labai skanus. Ir tikrai rekomenduojam, jeigu dar neragavot, būtinai paragaut, nes visi kiti čipsai, kuriuos perkat tiesiog parduotuvėje, o jų irgi jau yra parduotuvėse, nu jie kitokie. Mes prie jų pripratę nuo vaikystės ir tiesiog. O šitie yra kažkas naujo. Ir šiaip tas skonis toks iš karto. Ir kiekviena, sproksu, kiekvienas tas traškutis yra toks. Mm, toks. Tarsi handcrafted būtų, žinai. Jo, toks nesubirėjęs, ne per plonas. Tai žodžiu, žiūrėk, geras dalykas. Noriu dar vieną bairį pasakysiu. Pažiūrėk, kiek pas mane liko ant lėkščių ir kiek pas tave, ne? Pas tave liko dar va, netgi dvi laisvos jau. Nu, pas mane realiai. Ne, o šituose, jo. Pas tu iš vis nieko nesuvalgė realiai. Aš valgiau. Nu, bet tai neišmesgi dabar maistą, reik suvalgė. Ne, ne, suvalgė, su Vytautas prašė pane. Gerai, tai. Dėkui, nesu. Čiau. Iki, brangiai, ate. Kokį kitą challenge darom? Nu, gal jau tada su sportu kažką. Ne.